Ach, ir vėl vėluoju į darbą. Sausi pusryčiai vaikams, kojinės, raktai ir... Jėzau, tau vienam esu skolingas. Neradau laiko pasimelsti šiandien. Ei, palauk minutėlę, ar nežinai, kad žmogaus širdis visada ieško maldos, net nesamoningai? Ir jeigu ji neranda maldos, ji neturės ramybės. Taigi yra svarbu puoselėti draugišką ir švelnią meilę Dievui. Galima tikėti Dievu ir laukti jo pagalbos sunkumuose. Tačiau ar tu iš tiesų myli mūsų viešpatį? Ar galvojimas apie Dievą sušvelnina tavo širdį? O gal jis tau tiesiog visagalis, kuriam visi paklūsta ir tai viskas? Tačiau šie žodžiai prasmingi tik tuomet, kada Dievas yra virš visko mūsų širdyse. Tai padaro mus džiugius. Jis galvoja apie tave, jis myli tave švelnia tėvišką meilę. Tai labai ypatinga. Dievas galėtų pasakyti, sveikas, aš esu aukščiausiasis, štai mano įsakymų sąrašas. Tačiau jis daro daug daugiau. Jis pasilieka arti mūsų, kad mus gintų ir mylėtų. Bet rimtai, aš juk neturiu laiko melstis. Kad gyventų maldos dvasioje, reikia, kad Dievo meilė pažadintų tavo širdį. Taigi jūs man sakote, kad aš turiu melstis troškimo melstis? Taip, iš tiesų. O, brangus, galingasis ir aukščiausiasis Dieve, padėk man. Ne. Sakyk tai su pasitikėjimu. Šventoji dvasia moko mus tarti Tėve, kaip ir Jėzus tardavo. Taip pat atmink, kad maldos dvasia leidžia mums pakilti virš kasdienės rutinos, kurioje visuomet trūksta laiko. Ji padeda mums atrasti ramybę darant tai, kas būtina, ir vėl atrasti džiaugsmą netikėtose dovanose. O, tikrai verta melstis, net jei ir turėčiau atsigulti keliomis minutėmis vėliau. Tai, žinau, kad rasti laiko šeimoje gali būti sudėtinga. Atrodo, kad jo niekad neužtenka. Bet atmink, kad malda išauga iš Jėzaus klausymosi, iš kasdienio Evangelijos skaitymo. Juk tu turi Bibliją namuose, ar ne? Skaitai ją su šeima ir apmastai ją su rožiniu malda. Dar daugiau, meilės pripildyta širdis gali paprastas mintis paversti malda, netgi be žodžių. Tokia meilė, šie gestai širdies, gali būti daug iškalbingesni negu žodžiai. Tiek daug galima nuveikti šeimoje.